Taigi, sveikučiai, čia su jumis Prefis ir sveiki sugrįžę į Nuotykių žemę. Mes esame Minecraft'e, hebra. Mėnesis praėjo, epizodų nėra, Prefis vėl papala, aš grįžau. Ir jau, kaip matot, aš esu pasidaręs, tiesąkant, nelabai daug. Tai jo, hebrytė, šiandieną mes turim darbelio, o prieš darbelius noriu jums visiems pranešti, jog šitas mūsų serveris, Nuotykių žemė, turi savo Discord serverį, kur galima upildyti anketas į šitą privatų serverį. Ir aš daug kartų skau serverį, bet nieko tokio, žodžiu, linkas yra dabar apačioj, va čia kažkur, ar čia, nežinau, kurioj pusėj ten bus. Ir aprašyme, jeigu norėsit, tai norėsit prisijunkit į tą Discordą, ten bus visokios naujienos apie šitą serverį. Vėliau bus galima ir be anketų prisijungti, žodžiu, mes vis dar dirbam prie update'ų, čia dedam visokius įdomus pluginus, bandom paįvairinti šitą survival serverį, bandom pasunkinti žaidimus, pridėti nauji mobai, žodžiu, visko čia yra. Bet dabar ne apie tai. Dabar, hebrytė, man reikia toliau dirbti prie mano šitos teritorijos, nes kaip matot, aš visur čia užsiauginau medžių, matot, visur medžiai. Ne, nu, man patinka medžiai, net nežinau, ar žemėlapį, ar matosi medžiai. Šiek tiek. Realiai man atrodo, va čia va nėra medžių. Reikia palapą čekint. Nu ką, dėmit, mano arklys vėl čia. Aš nesuprantu. Kažkas yra čia, kad šitas arklys niekad neprisiriša. Aš jį visat pririšu. Ir jis visat būna atrištas. Tik aš nesuprantu. Žodžiu, šitas arklys gal tave reikia. Jį reikia va čia palikti. Ja, manau čia. Tikiuosi jis nepabėgs. Jis neturėtų pabėgti. Paliksiu aš tave čerkliukai. Aš jam vardą vis dar nesugalvojau. Bus bevardis, karoji. Jo vardas bus bevardis ir bus gerai. Aš norėjau pačekinti ar medžių užauginti, nes aš jau auginau medžius, live streaminau, žodžiu, leidau linksmai laiką augindamas medžius, buvau botaniku. Ir jo, man atrodo, normaliai mes šie medžius abauginam, nes aš visą šitą noriu salą savo pasilikti, poizoliuoti, aš labai naglas, noriu, kad čia gyvenčiau tik tai aš. Ir čia bus ne vien medžiai, aš vėliau šitus medžius sujungsiu į tokią kaip tvorą, sieną. Tiesiog norėjau padaryti natūraliau, tai pridėjau medžių, o po to viską va čia sujungsiu tokiom lentom. Tai turėtų gal ir atrodyti gerai, net neįsizduoju. Oh my god, kokia čia skylė. Aš tiesiog apauginau šodo, nes man šitos skylės nereikia. Čia irgi biškai palikta vietos, bet maždaug gerai, man užteks šiandien pilnai vietos, nes aš noriu viską užauginti. O dabar mes einam dar prie vieno dalyko, kurį noriu parodyti. Va dar matot, bandau pastatyti didelį medį, nes aš centre norėjau medžio. Aš galbūt daryti labai labai didelį, bet aš galbūt tiesiog pridėliosiu tokių ne per didžiausių, bet ir ne per mažiausių medelių. Tai mes dabar pabandysim šitą medį pastatyti kaip nors. Aš realiai nesu gyvenimą statęs medžio, tai man bus labai labai įdomu, kaip čia pavyks pastatyti. Aš galvoju, žinot kaip daryti, aš galvoju tiesiog pabandyti užauginti tokius šakeles iš va šitų seplingų. Tai va čia vieną medelį, čia vieną ir toj pusėj dar vieną ir per vidurį vieną. Ir po to kažkaip pabandyti apdailintai. Turėtų natūraliau galbūt gausis, nes aš visiškai nemoku natūraliai pastatyti. Aš va čia va pabandžiau šitą pastatyti kamieną. Kaip mato, čia tipo su šaknim ir taip toliau, čia kažkas tokio. Tai lyg ir kažkas gavosi, lyg ir neatrodo, kad aš čia būčiau. Nu, nes aš turiu random pastatyti, nes jeigu viskas bus taip lygiai gražiai sustatyta, tai nebus taip tikroviškai, nes tikroviai gamtoje nieks neauga lygiai gražiai, viskas būna chaotiškai ir tiesiog reikia, kad atrodo natūraliai, va, kaip norėjau pasakyti. Dabar pabandom turbūt padaryti šakas, aš turiu sudirtų užsilipsiu, nes skafoltų beveik kažkaip nenaudoju. Aš tiksliai net nežinau, kaip gausis. Tiesiog eksperimentuojam. Varom kartu su manim ir pažiūrėsim, kaip gausi šitas visas reikalas. Nes aš kažkaip ką žinau, man patinka eksperimentuoti šitam žaidime. Man patinka pačiam sugalvo dalykus. Nes jeigu tai suveikia, būna žiauriai awesome, būna labai smagu. O jeigu nesuveikia, būna labai labai nesmagu. Kaip pastebėjot šitam serve, turbūt aš esu lėčiausiai statantis žaidėjas. Lėčiausiai progresuojantis savo gyvenvietėj. Bet vis bandau po truputį čia kažką daryti, kad bent jau nestotų. Man tu takelius atnaujinau, nukopijavau nuo ten esančių takelių, kur buvo, nežinau, kažkieno, ten gal eksploderiaus soriuką biškį. Labai patiko tokie, net nežinau, galbūt ir pakeisiu šitus takelius, bet kol kas man jie patinka tokie, labai labai simple ir, yeah, žodžiu, takeliai, aikės.
Gerai, dabar mums reikia arba palaut, kol jie užaugs, arba eit bonmilus susirasti. Aš visus bonmilus išnaudojau, parazitas. Op, kaulų neradau, pasirodo pas prefinierą kaulų. Reikia paklaus gal kažkino iš žaidėjų. Gal kas turi kaulų... Labai gerai, kad čia yra žaidėjų serveriai. Tai galbūt kažkas man paskolins kaulų. Atvarau pasitjautytet. Kaip tik pas šitą čiuvelį, kuris žaidžia pas mumis, pasi yra žiūri awesome pastatus, aš jums jį noriu parodyti. Pasi žodžiai yra pastatyta visa Japonija, beveik. Žodžiai pamatysit, tai net nustepsit. Wow, kaip matot, pragaras labai dega, nes mes kaip ir dar pragarą įdėjom tokį pluginą atnaujinimą, kuris tipo pasunkina pragarą, nes čia būna tokių mobų, kurie žemę paverčia magmą ir žodžiu tave gali padegti ir panašiai, arba šaudo tenais, arba pavyzdžiui gestas tampa nematomu ir taip toliau, tai žodžiu čia daug viskas pasunkinta. Tai pragarė nėra taip lengva dabar, pas šiuo metu serveryje. Žodžiu, aš tvarkau pluginus, kažką čia bandausi, eksperimentuojam. Oi. Pala šitas pikmenas. Au! Ką tiemėt? Mane pula pikmenas. Okei. What the fuck? Mane pula kažkoks nematomas mobas. Oh my god. Holy shit. Kaip ir sakiau, čia yra visokių tokių mobų. O va, ateina į YouTube. Aš nerandu čia portalo, aš jį pasiklydau. Adikas. Ai va, kaulų numetė. Ačiū. Oh my god, dar vienas. Iš kur? Moškitis jį. Jisai su kastuvu. Oh my god, kažkui nematoma būtybė. Opa. Pagavau. Oh my god, aš tu mirsiu. Man duoda dar vidurio efektą. Okei. Kaip matot, jo, kaip ir sakiau, pragarė dabar yra daug sunkiau gyventi. Oh my god, kiek daug tų mobų. Auč. Jo, nežinau, ar mes paliksim tiek daug nematomų mobų, aš net nežinau. Sunku prieš jas kovoti, nes tu jų nematai ir jie dar greit bėgioja ir tau dar vidurio efektą uždeda ir... Žodžiu, dar kažkokį tave apsvaigino, kad tu nieko nematai aplinkui. Tai, ja, pretty cool. Užaugo vienas medis, hebra. Okei. Kol kas neatrodo labai awesome. Bet dar galėsim, aš vėliau dar, kaip jau sakiau, patobulinsiu. Tai... Vala, aš skofoldų gal neimsiu. Ai, tiek to, tiesiog užsilipsiu sudirbtų. Aš gavau labai daug... Oh my god, dar vienas medis užaugo. Žiauri awesome. Aš pasidraubau mylus ir tada... Jep. Auk, ačiū. Auk, ačiū. Ir tu auk. Okei, okay, nice. Dabar mums reikės kažkaip patobulinti šitą medelį, kad jisai atrodytų natūraliai. Ko aš visiškai nesugebu, bet bandysim padaryti. Okei. Bendras vaizdas jau yra. Tiesiog per daug viskas kampuota, tai reikėtų turbūt tada... Kaip nors dar čia šonuose pridėti viršui. Bandysim viską daryti auginimo būdu. Pažiūrėsim, ar mano šita taktika suveiks auginimo. Būsiu labai nustebęs, jeigu čia kažkas gero gausis. Okei. O, užaugo. Nice, very nice. Dar vieną. Aš visus užauginsiu tada. Tuoj negalėsiu praeit, gal geriau čia. Mane prispaudė. Bet nieko tokio. Viskas auga, gerai. Dabar man reikia nukirst šitus. Oh my god. Žiūrėkit, kaip mane prispaudė. Traukit mane iš čia. Aš nieko nematau. Nu va, gavosi va štai toks rezultatas. Ir tiesą sakant, man patinka. Nežinau, gavosi normalus medis, rimtai, va, pažiūrėkit. Aišku, reikėtų dar šiek tiek daugiau lapų, nes va čia va trūksta šonuose, va štai čia labai trūksta, matau. Ir va čia, tai aš turbūt einu prisikirpsiu lapų ir fakat dabar lyja. Na turbūt aš neįsiu pramiegoti, tiesiog eisiu biškį. Ir va čia dar kažko trūksta gana tuši. Tai aš turbūt dabar eisiu pasimti prisiskus lapų, pasidarysiu žirklės ir apdėliosiu ir turbūt tada gausis dar kažkaip apgražinsim, padarysim tipo vijoklius ar dar kažką. Ir tai aš galėčiau vijoklių atsinešti iš džiunglių. Ja, šiuo, pabandysim.
pažiūrėsim, kaip atrodys galutinis rezultatas, tada galėsim tokių daugiau prikopijuot. Tai copy paste, pilna medžių ir, ja, bus žiauriosim. Turbūt čia pas save prie pat savo namų nekirpsiu medžių, nes atrodys gana prastokai. Ir ja, eisiu biškį toliau. Girdžiu zombi. Eik, tu matot, kokie greiti dabar zombiai? Eik, tu savo, koks jis greitas. Kokius kėdukus susimetęs. Ir iš labai toli mobai mato, tai turbūt reikės ir šitą biškį patobulint pakeis, nes jie buvo iš kilometro mobai, tai pamato ir pradeda pult, tai naktį, žinokit, čia būna ne kažką. Eik, tu savo pažiūrėkit, kaip iš toli gražiai atrodo tas medis. Aš jau įsivaizduoju, kaip jis gerai atrodys, kai aš jį visą apdėliosiu. Eik, tu savo. Reikės čia daugiau tokių pridaryti. Aš noriu visą va šitą teritoriją padaryti tokį kaip mišką, tokį gražų mišką. Nedaug dėvė kažkas iškirs arba padėks. Galvų nurausiu. Dabar turbūt dar einam aplankyti šitą įtjautytę, nes aš jums taip ir neparodžiau, ką jis turi pastatęs. Yeah, radau. Va, pažiūrėkit, kokį pasistatęs Japonija. Japoškė. Na, žiūrėkit, kokia čia dydžio pastatas. Čia labai labai gražiai jis pasistatęs turi. Ir va čia va visokių turi va tokių va dalykėlių. Čia pas jį visa dinastija, aš nežinau, ar jis čia daugiau statys. Jis pats sakė, neturi ką viduj statyti, nes čia labai labai didelis pastatas, čia vieną kartą nušokau, tai miriau. Ja, biškį neįvertinęs aukščio. Čia va, žiūrėkit, kaip gražiai. Čia galima patostogauti atvaryti šitam serijoje, čia galima va. Japonišką kultūrą, atsisėdė va. Ir savo kimarinį va čia Japonijoj. Čia jeigu viską užbaigtų, tai čia būtų žiauriai awesome, žiauriai gerai atrodytų. Va čia va, tai dar toks didelis, bet čia tušė. Pažiūrėkit, kaip čia atrodo, oh my god. Aišku, čia pas jie pačioj kepyklą. Nieko ten nėra labai daug. Tai va, tiesiog norėjau aprodyti, nes sakiau, eisiu aprodysiu, tai kad nesakydomėt, kad nebuvau. O ką čia šešti, kas gero. Nieko stuff. Ja, realiai va taip va. Dar ten, ai, dar žiauri gražus tiltas yra. Taip, žiauri gera idėja. Aš turbūt pats, jei kažkur reikės daryti man tokį tiltelį, tai aš turbūt pasidarysiu, kaip čia padaryta. O, čia dar ir kažkas sakūras kokį stato. Čia dar toksai yra dalykas, nežinau kaip jis vadinasi. Tada pažiūrėkit, kaip padarytas tiltas. Tipo, iš šitų, iš Campfire sudėta ir atrodo kaip tiltelė žiauri gerai idėja. Net nebūčiau taip sugalvojęs realiai. Tai galit patys naudotis ir turbūt ir aš kažkada panaudosiu va tokią idėją žiauri gerai atrodo. Atrodo legit kaip tiltas. Grinai. Atrodo Minecraft kūrėjai tam ir paskyrė šitas campfire, kad tiltus statytumėm. Nu va, šiek tiek apdailinau, pridėjau daugiau lapų, tuos visus šonus užlapščiau. Tik dar vienas dalykas, įsikišę va šitie va yra, matot, balti, tokie atrodo kaip nukirsti medžio. Tai aš turbūt tada pagaminsiu va šitų va, kaip jie vadinasi, palauk, aukvūdas tiesiog vadinasi, nu bet jis matot, tai turi visas pusės žievės, visas. Nežinau net kaip pavadinti, atėvar. Va tiesiog galima padaryti va taip va ir neturėtų matytis, nežinau va čia. Kažkaip galbūt net lėviau atrodys, neįsivaizduoja, pala, pabandysiu sudėt. Nu va, dabar jau nėra nukirstų tų visų kampų. Gal ir visai patinka gal tokia išvaizda. Toks atrodo neapkirstas medis. Atrodo, kad natūraliai užaugęs. Nežinau, dėl šitų lapų atrodo, kažko dar trūksta. Aš turbūt dar pridėliosiu, dar biškį daugiau lapų pridėliosiu, kad šiek tiek atrodytų tankesnis ir turbūt jau bus ten. Dar pridėsiu šiokių tokių dekoratyvinių tokių dalykėlių. Galbūt jau bus baigtas šitas medis pagaliau. Mano gyvenvietė vėl puola kaimiečiai, kaip pastebėjau, kol aš jau dar pasirink daugiau lapų. Einam, mes juos tada atvanosim. Nežinau, ko jie čia pas mane lendam, žinai. Jau galvau, kad atsikračiau, jau seniai nebuvo, žiūrėkit, vėl yra va pilna. Va, matot? Eik, tu savo, kiek čia jų. Sveikučiai. Pilėdžeriai, ką jūs gero? Šaudot, a ne, šaudot. Šaudot, padėkit nuo mano kardo. Oh my god, dar skeletas kažkoks tai. Auksiniai šarvais. Davai, šaudykit jūs į vienas kitą. Va, šaunuoliai. Ai, jau strėlis man beveik nieko nedaro. Labai, labai smagu. Ten skeletas. Gal tu nori į manęs nešaudyt? Ačiū, ne. Kaž per tunelį.
Ok, čia nieko nėra gero. Nu va, lyg ir baigiau jau šitą medį. Nežinau, aš prie jau daugiau sėdėti nenoriu. Tiesiog biškį vijoklių pridėjau, dar porą žibintų, jog aplinkų šviestų, nes mums čia tikrai reikia šviesos. Maždaug va toks medis. Galbūt vėliau dar daugiau prisadinsiu. Galbūt dabar kol kas tokį paliksiu, nes nenoriu aš prie čia daugiau jau knistis. Čia vis karpau, atrodo, kuo toliau to blogiau vis daras. Dar po to šitie vijokliai dar užaugs, tai galbūt atrodys dar biškį geriau arba blogiau, net neįsivaizduoju, tai jo, kol kas paliksiu. Man vis dar atrodo šitie lapai, jog dar jiems reikėtų šiek tiek man padirbėti esiais, bet kol kas gerai, kol kas neatrodo labai labai prastas. Mano šitas dirbinys, jojo, žodžiu, paliekamės jį. Mums reikėtų sutvarkyti va štai šitą tarpeklį, ravyną, nežinau, vadinkit kaip norit, tai man reikėtų jį kaip nors aptvarkyti. Aš sugalvojau padaryti va šitom varavynę tokį kaip ir pragarą ir uždaryti viską stiklo, aišku, kad neįkrisčiau, nes aš dundukasgi čia įkrisiu iš karto. Noriu čia padaryti, pridėti nederekų, magma kubų, lavos, žodžiu, ir padaryti tokį stiklą. Tai aš turbūt čia šiek tiek praplatinsiu šonus, pabandysiu pridėti nedereko, ugnies, lavos iš šono, kad bėgtų. Na, žodžiu, kažką tokio ir galbūt gausis koks bendras vaizdas, norėtus, kad čia atrodytų apačio kaip pragaras, taip, kad būtų kaip nederis. Toks plyšys, žinot, suprantat, nu, turbūt suprato, ką aš turiu to meniu, aš nežinau, kas čia gyveno. Ar bandė gyventi, nes čia pridarė va tokių va dalykų. Čia bus nemažai darbo sudėti visą tą nederaką ir taip toliau. Ir man dar reikės eiti į pragarą visko prisirinkt. Įdomu, kur šitas veda. Oh my god, čia kažkokios kasyklos yra. Au! Oh my god. Jūs biški, alio. Tu gal nori sudegt? Prašyčiau degti. Kodėl tu mani degini? Karoli, ten zombi yra. Ten reikės uždaryti tą dalyką. Gerai, aš turbūt dabar varau į pragarą pasirinkti resursų, nes man reikia labai daug netereko, man reikia kubų, man reikia lavos. Lavos turiu, man atrodo, 10 kibirų. Tai aš turbūt visko čia neužpėsiu lavą, bet tiesiog padarysiu tokius kaip ir bėgančius iš šonų. Kaip fontanus, ką žinau. Kažką pagalvosim, padarysim, čia turėtų gautis, man atrodo, visai įdomiai. Man dar reikės stiklą. Tamsaus stiklo realiai. Kad čia viską uždaryt. Nieko tokio, resursų pilna, gausim kažkaip. Lema graži šitas medis žiūrisi. Įdomu kaip naktį, turbūt naktį gerai atrodo, nes išviečia. Dar viduj kažkur aš šio torčio įdėjau, kad dėl viso pikto, kad būtų šviesas. Jeigu va tokių va daugiau pristatyt panašių medelių, tai daug labiau čia paįvairintų, pagražintų visą šitą aplinką. Ir ateity bus va daugiau tokių va medžių. Man džiaugiu ir patinka jisai šitas medelis. Reikia dar daugiau maisto. Okay, šito neturėjau atidaryti. Dabar pragaras, mums reikės labai daug mamos. Oh my god. Aš matau alfa pigmeną. Jis turi deimantinį kardą, aš net nežinau, ar man geriau jį mušt ar... Jeigu aš jį užpulsiu, tai mane visi pigmenai pulsa, ne? Ar aš noriu jį pult? Net nežinau, ar aš jį turėčiau pult. Nu, turbūt... Oh my god, čia dar vienas mobas yra nematomas. O, ne, jis ant mane susiundė pigmeną! Tu bjaurybė. Pala, jis daug kerta, įdomu. Ala, aš pabandysiu jį... easy. Easy, nusikirt. Aš gal bus sunku šitas alfa pigmenas. Oh my god, va kur bėda. Oh my god, va kur šuo pakastas. Dabar visi atbėga pas mane mobai. Nenoriu. Fuck you. Ai, savo kaip jie greit parbėga. Davai, telikisi čia. Nu nieko, einam, pasimušim. Tiek to. Visi lenda į portalą. Oh my god, visi sulindo į portalą. Visi pas mane namuose dabar bus, mamai. Eik tu sau. O kur tas? Kur yra tas nematomas? Nes jisai, man atrodo, turi kažkokius special abilities. Aš dar galiu blinding vienos kartą gavau. Aš noriu jį pratestuot. Oh my god, aš dabar... Aš atėjau resursų pasirink nemuštis. Gai dėmė, tikiuosi jie pamirš dabar mane. Ok, tiesiog einam tada resursų pasirinkt. Neįsiduoju, kur čia išėjimas būtų į pragarą, nes man reikia
Realiai, nederako aš turiu, man atrodo. Man te reikia magma kubų. Žiūrėkit, kaip dega visas pragaras. Eik savo, nes dabar nederakai gali patys susidėk savaime. Okei, okay, jis mane puola. O, jisai sprogdina. Sprogdančiam strėlėm šaudo. Nuostabu. Nuostabu, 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 nuostabu. Ir dar užsiundys ant manęs šitus. Prašau, ne. Eikit jūs šikt. Vat pigmenai yra žiauriausia, kad tie mobai pigmenus susiunda. Negi dabar visa armuha mane nori nužudyti. Aš tik ieškau resursų, vargšas, prefiksėlius. Vargšas prefis neranda resursų. Jeigu ten nukrisiu, labai skaudėtų. Oi, labai skaudėtų. Oh my god, you fucking kidding me. Matau aš tave. Okei, okay, Vikis mirė. Nespėjo man nieko padaryti. O ne, dar vis dar pigmenai pareina. Eik, tu savo aš nerasiu namų po to. Čia pasiklys galima šitam nederiai dabar. Nors čia yra portalas, tai čia dar nepasiklysiu. Šitą žinau vietą. O ne. Šitas gali magma kubus kurti. Reikėjo gal palauk, kol jis šimtuk pridėliotų. Ir dabar aišku jie mane puola, ne? O, ne. Oh my god. Nesakyk, kad dar ir tuo mane puolė. Eik, tu šikt. Oh my god, kiek damage'o daro. Oh my god, oh my god. Oh my fucking god. Oh my god, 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 god. Oh my god, oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. Oh my, my, yes, koboli, yes, koboli, yes, koboli. Tas mažiukas labai labai greitas. Eik, tu sau. Holy shit, how... Koks tu greitas. Oh my god. Oh my god. Aaaa! Kiek daug jų veisi, dar alfa. Ir dar endermenas. Eina šit, kiek jų daug. O, oh, reikia pabėgti nuo endermeno. Aaaa, jisai mane telina. Aaaa, net nežinau kur pabėgti. Net nežinau. Fuck this shit, I'm out. Viskas, viso gero. Oh my god. Oh! Vos nenumiriau. Dar kiek aš ten jų girdžiu. Matėt mane dar endermenas prie savęs atiteleportavo. Ir kiek damage'o kerta tiek pigmenai. Eik tu savo. Sveikučiai, jūs jau draugiški? Jau viskas? Nebepulsit? Atrodo draugiški. Atrodo draugiški. Varom į kito portalo ir vyniom iš čia. Man atrodo turiu pakankamai resursų. Daugiau nedereko prisikasiu ir... Ir ten žiūrėkit, va tai ausų žmogaus galvo? Kruši perčiuvas. Žiūrėkit, rimtai Steve'as. What the hell? A, jis iš ugninių šaudo. Parazitas. A, ir vėl tie pigmenai. Pigmenai yra stipriausi, tie tai lengvi. Nu, va, dėl pigmeno, tai aš nenoriu. Gerai, greičiau mes iš čia vyniojom meškeres. Oh my god, dar pareina. Holy shit! Dar ta šaudo! Kiek čia jūsų? Eikit visi šikt. Eikit jūs visi šikt. Ate, viso gero. Oh my god, išgriovė skafoldus! Oh! Ne, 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 ne. Oh my god, aš miriau. Eik tu savo. Oh my god, šitas pragaras nesveikas. Oh my god. Shit. Holy shit. Oh. Insane šitas pragaras. Oh my god, man reikės įtaitimus pasim greitai. Oh my god, pigmenai vis dar mane puola, tipo. Nes man atrodo, jie manęs ieško, bando užsilipti čianais kažkaip. Ten mato, dar yra... Eck! Dar tas dalykas, dar čia kupas! Tiesiog bėgu. Bandau greitai nubėgti iki čia ir pasižiūrėti, kur mano itemai.
Literaliai net nežinau, kur mano itemai. Man atrodo, čia. Ne? What? Nėra mano itemų? Nesąmonė. Bullshit. Čia tai skaudus, žinokit, nes praradau savo labai gerą pikeksą ir žiauriai, tipo, oh my god, kiek aš praradau ką tik, holy shit. Taigi, galima sakyti, vėl viską pradedu nuo nulio, nes neturiu jokių itemų. God damn it, man dabar reikės viską, tipo, pasigamint atgal, aš neturiu labai daug deimantų, tiesą sakant, dar. Tai, tiesiog nuostabu, tiesiog nepakartojama. Tikrai aš to norėjau. Tikrai aš... Eik tu savo. Ir dar enchantai visi. Eik tu, kiek dar enchantų. Man dabar reikės eiti iki dendo. Reikės grindint, reikės eiti levelius. Tai turbūt dabar šį kitą reikės nukelti visą pragaro gaminimo tarpeklio. Ir dabar mes eisim turbūt gamintis naujų itemų, nes man reikės ir enchantintis ir... Taip toliau, holy shit, dabar mes turim tikrai labai daug darbo. Nu va, mes jau prie endermenų fermos, kur mes turėtumėm gauti labai daug XP ir turėtumėm užsienšantinti visus ginklus šitai vienoje vietoje. Ok, tai mums dabar tai reikia rinktis XP. Va, taip va, nuostabu, kad yra ferma, nes man dabar reikės labai daug XP, kol aš čia viską. Ai, mano kartas labai lievas, tai aš pasimsiu iš čia, pasiskolinsiu kol kas. Aš čia matot, yra va toks va, žiauriai aфиgenas kardus. Šitiem padaram. Fermint. Opa. O, dabar daug greičiau. Jis galvojau su mano defaultiniu, kol čia... Sunkiai gauna skirst. O va, jau 15 lygių. E, čia viskas greitai. Nu ką, bandom... Oh my god, ok. Mums reikėtų išmesti šitą dalykėlį. Nes čia blemba, aš per daug stuff turiu. Čia reikia viską išmės, man šitų nereikia. Tai čia kol išdropins viską, tai paliekam šitą dropperį aktyvuotą. Ir dabar paenchantina mūsų kardą, aš jį palikau čia nice. Ok, pažiūrim, ką galim garo kardai gaut. Galim gaut sharpness 3. Ok. Fire aspect 2, sharpness 3, un priekiek 3. Ok, good, very, very good. Aš norėčiau čia viską pasilikti kol kas. Žiūrėkit, kokį gavau. Eik tu savo. Gerai, tai aš turbūt dabar čia jums nerodys, kaip aš čia kapoju ir kaip kapoju ir enchantinu. Tiesiog parodysiu, ką iš viso aš čia gavau po viso šito vargo turbūt, kurį dabar man teks patirti. Taigi, paenchantinau jau savo itemus. Tai gavau Unbreaking 3 pikeksą. Kas yra tragedija, ties sakant, bet tiek to, gavom Efficiency 4 ir Silk Touch Shovelį. Tai yra kastuva, kuris yra gana neblogai, aš Silk Touch itemą tikrai nesisakysiu. Efficiency 4 kirvis, gerai, ir viskas kol kas, ne, dar tą turim savo kardą. Tai dabar pabandysime armorus panšantin, dabar turiu kaip tik lyverį. Fire Protection 3, Unbreaking 3, gerai, kaip su kelnėm. Unbreaking 3, Protection 4. O, labai gerai. Bus, jaučiu net geresni šarvai už mano praeitus. Unbreaking 3. Unbreaking šiaip gerai, nes nereikia remontuoti šarvo taip dažnai. Blemba, tik Unbreaking 3 ant šis plėto. Ką dėmėt, reikės po to papildomų uždėti. Aqua Affinity? Blast Protection. A, bet aš Blast Protection norėjau. Aqua Affinity yra gerai. Man atrodo, mes galėsim ilgiau kvepuoti, ne? Tai jo, kol kas jau turim šiokius tokius šurvelius. Manau, gana gerai. Manau, labai nenudėgim. Dar padėsim šitą kardą. Ir pasimsim savo šitą. Fire Aspect 2 Sharpness 3. Oh. Man patinka šitas kardas, iš karto galiu sakyti. Tai dabar grįžtom namo, pabandom saugiai ir toliau varom dirbti ties tuo tarpekliu. Ravynu, ne tarpekliu. Nežinau ar pastebėjot, bet buvo čia darbelio. Čia nice nukasiau visą kalną, nes truputį trukdė ravinui. Ir kaip matot, aš jau pradėjau savo ravino transformaciją į pragarą ir kai ką sugalvojau tai bedarant. Turbūt aš va čia tokį užlenkimą padarysiu ir įėjimą iš tą raviną.
todėl, nes aš perkelsiu Ender portalą ten į apačią. Tai bus žiauriai awesome išėj toks nuėjimas ir va čia va ten toliau bus turbūt mano Ender portalas ir visoks kitoks pragariškas stuff turbūt. Net nežinau ar tokį ilgą daryt, galbūt aš jau nutrumpinsiu, bet turbūt paversiu ravyną į naudojamą kokią zoną, neuždengsiu tiesiog. Turbūt tik aptversiu tokią raudoną tvorelę, kad atrodytų, žinot, kaip pragaras biški veržės, toksai, tokia tematika, žinot. Manau, žiauriai cool gausis, bet labai labai daug darbo, labai daug kasimo ir, ką dėmė, čia ilgai užtrukštų dalyką padaryt. Bet pasistengsiu šiandien biški paskirtam laikui, kažkaip kuo greičiau šitą visą reikalą sutvarkyt. Taip pat mūsų medis pagaliau sužėlėjo ir pažiūrėkit, kaip jis nuostabiai atrodo su vijokliais. Oh my god, tikrai reikės tokių daugiau pristatyti. Nes pažiūrėkit, vijoklį užaugo, dar tos tie žibintai, eik tu savo, man tai žiauri gražiai atrodo, nežinau, sakykit, ką norit, kročiai, heitinkit, bet šitas medis atrodo žiauri awesome. Galbūt dar aišku galima būtų kažką patobulinti, bet man tai jis atrodo dabar kol kas tobulas ir žiauriai gražiai žiūrėsi. Tai gal vijokliai galėtų taip žemai neaugt, gal žinot kaip čia padaryt, kad jie neaugtų, nes va, kad dabar liečia žemė, tai va, kad biški numažinti ir va dabar perfect. Na bet whatever. Žiauri gražiai atrodo, man patinka šitas medis, turbūt reikės čia daugiau tokių prisodint. Nu, ar šiek tiek pildyt visą šitą plotą, kad būtų čia visko daug daugiau, kad čia ateitų žmonės ir žinot, kad čia prefis gyvena, kad čia pridaręs visokių dalykų ir taip toliau. Ja, dar su darželiais čia reikės, bet kol kas ne labai tingiu, kol kas dabar darbuojas ties to pragaro įėjimo. Tai jo. Va, tas kalnelis tik daug užėmė laiko, nes matot, ten dabar skraidžia medis. Nes buvo va čia va toks kalnas, tai aš jį visą nukasiau. Dar iš vieno serverio žaidėjo nusipirkau Efficiency 5 knygą. Tad ačiū, iš kurio nusipirkau, ten už emeraldų žodžiu. Žiauriai awesome, nes neturėjo Efficiency, tai labai lietai girdos, tai bent šiek tiek padeda pagreitinti visą procesą. Taip pat dar Unbreaking uždėjau ant Diamond Shovel, nes labai daug reikėjo kirst, matot jau kiek sudrožiau. Labai daug čia reikėjo dirto nuiminėti, žodžiu, labai labai daug darbo ir dar čia reikės nemažai jo įdėti. Dar va šitą skylę užtampo turbūt, nes neįvizdės. Kačių prireikė vienam žaidėti. Pala, kam čia? Stupid kit prireikė. Panda sėlin, žiūrėkit. Žiūrėkit, kaip bando šliaužint prieit prie kačiukų ir juos prisiaukinti mūsų vienas serverio žaidėjas. Ar jam pavyks prisiaukinti katę, pamatysime netrukus. Laidoje kačių pasaulyje. Ne, sunkiai. Tau reikėtų žalios mėsus. Taigi, įėjimą į ravyną turbūt padarysiu aš taip. Manau, va taip turėtų atrodyti. Aišku, čia tik laikinai tokia išvaizda. Po to pamaišysiu turbūt nether bricksų, kitų resursų, tiesiog kad biškai įvairiau būtų, bet dabar matot, yra beveik visur jau išdėliotis netherrackas. Po to čia vėliau mes paįvairinsim tuos blokus, dar va čia liko išdėliot. Na, čia uždariau, tai turbūt va čia jau bus kažkur portalas pačioj pabaigoj. Va štai čia, viršui turbūt dar briksų sudėjusiu kraštuose, po to aptversiu tvorą turbūt, tai iš nederio irgi. Ir reikės man pasieškoti neder, žodžiu, daugiau nederį reikės resursų pasirinkti, nes man jau beveik baigėsi nederekas ir jau. Pragare, kaip žinot, nėra lengva, tai good luck for me, I guess, okay. Tai turbūt šitam epizodui tiek, realiai su planais, ką mes turim, tai pasidaryt dabar va šitą visą tarpeklį. Turbūt kitam epizodui užsibaigsiu ir po to mes turbūt gaminsime enchanting table roomą, reikės potion roomą darytis būtinai, nežinau. Tiesiog va šitame plotė bandysim įvairių reikmenų dalykų, tiesiog pastatų statytis įvairiom reikmėm. Turbūt jau kartojasi. Tai jo, dar va šita visa tvora dar neužbaigta, nes čia turėtų būti tokia kaip senelė, nežinau, kaip tvirtovė. Žodžiu, mes dar turim daug darbo pas mane šitoj teritorijoj. Bandysiu dabar biškai aktyviau daugiau pristatyti. Nes tikrai dar pačiam šiandien gana užsikabinau ant šito žaidimo. Gana šiandien jau daug prakasinėjau, pradėliojau, ten biškai užtruko, nes ten daug greut reikia, daug dėliot, po to. Ja, žodžiu, daug stuff, turim ką veikti tikrai. Tiek, hebrytė, tiek šitame epizode. Jei jums bent šiek tiek jis patiko, nepamirškit paspaust like mygtuką, užsiprant mano kanalą, jei dar nesat to padarę. Ir ja, taip pat nepamirškit užsukti šito serverio Discord serverį. Kodėl du kartus pasakiu serverį, taip keistai skamba. Nu, žodžiu,
Sakau jums iki kito video. Sėčiu.